Суйме жайдемо балсас. It's time to kick ass and chew bubble gum. And I'm all out of gum. Žaidimų balsas per Power Hit Radio. Labas vakaras, draugai. Kaip ir kiekvieną ketvirtadienį sveikiname su jumis. Atėjo laikas pašnekėti apie gamingo naujienas, ar nesigitai? Labas vakaras visiems. Būtinai, ir kaip visada pradžioj, turim porą tokių išskirtinį naujieną. Ekskliu, bet šiaip tai galim už karto dabar paskatinti. Yra toks vienas reikalas su žaidimų balso YouTube kanalu. Visus greitai jau bus 70 tūkstančių, taisingai. Labai greitai, nes trūksta kokių 27 subscriberių. Ok, tai padarom taip, kad iki laidos pabaigos jau būtų tie 70 tūkstančių. Eikit, kas dar nesat... Nepiksime, jei bus ir 80. Nu, gerai apie save galvoji. Užsukėt į YouTube, pasubscribinkit į žaidimų balso kanalą ir padarom taip, kad surinktumėt jau 70 tūkstančių. Nes aš pamenu, kai mes tik tai pradėjom šitą laidą, čia gal buvo, bet nu, ne prieš 3 metus, bet gal 2,5. Dar jūs ėjot link 60 berods. Taip, man atrodo, buvo 52 kokie, kažkas tokio. Sakau, bet beveik 3 metus surinko 10 tūkstančių. Apgailėtina. Taip, iš ties. Bet prie ekskliusyvių naujienų einant. Taip, važiuojant į studiją tik sužinojau, kad Ghost of Tsushima turi išleidimo tikslią datą. Visi PlayStation 4 savininkai gali žymėti kalendorių dieną, tai gegužės 26 dieną. Nice, labai gerai. Čia vienas iš tų žaidimų, kur turėtų būti labai geras. Palauk, o kada išeina The Last of Us? Irgi gegužė? Ar tai tik ne gegužės pradžioj, klausyk? Nežinau. Man atrodo gegužės pradžioj. Palauk, pakarto, kada išeina šitas? 26 diena gegužės. Aš nežinau, aš kol kas pesimistiškai žiūriu į tą samurajų žaidimą. Nereikia, tai... jis bus geras. Nežinau. Gegužės 29 išeina Lestuvas antras. Kažkaip. O tai palauk, tai Ghost of Tsushima gegužės, nu bet normaliai. Tu išeina gal... 3 dienos skirtumas, bet kažkaip... Ne 3 dienos. Taigi gegužės, kada išeina tas 26. Jo, tada labai blogai. Bet kuriam žaidimui? Nu, tai aišku, kad Ghost of Tsushima. Būtent, aš galvoju, ar tik nenori jo paslėpti po kitų hito. Bet tai keista, hito. Jeigu tai yra ekskluzyvas, kam jie taip... Man irgi labai keista, kažkaip iš tikrųjų, galėjo balandė, sakykime, ir tada gegužė, no. O šiaip toks jausmas, lyg tikrai nori kažkaip paslėpti ir tyliai išleisti. Mm-hmm. Kaip Microsoft darėsio Crackdown'o praeitais metais. Tikiuos klysto ir bus du hitai iš karto per vieną mėnesį. Vis tiek rinksės Lestuvas pradžių žaisti. Čia be abejonės, ta prasme. Nežinau. Aš asmeniškai tai tikriausiai nei vieno nežaisiu. Nes man vasaros pradžioje vaikas gimsta, tai pamirštų žaidimus vėl, kuriam laikui. Jo, tai aš tau galėsiu spoilinti Last of Us. Nekenčiu aš tavęs. Taip. Šiaip Sigitą jau suspoilinau truputėlį Žalgirio rungtynės, kurios dabar vyksta. Aš tik pakartojom irgi grįžęs žiūrėsiu. Taip. Gerai, važiuojam. Prie naujienų, jo. Microsoft visiškai netikėtai išleido Halo Combat Evolved Anniversary žaidimą pačiai sistemai. Va, pagaliau galim pakalbėti apie normalius gerus žaidimus. Aš šiaip jisai neblogai atrodo dabar. Iš tikrųjų, Halo žiauriai gerai atrodo ir man patiko vieną funkciją, kad paspaudė tiesiog tą mygtuką ir gali pamatyti, kaip jis atrodė 2003, jei neklystu. Paspaudų stabą? Taip, tiesiog. Ja. Ir gali tiesiog tas sekundės dalis ir pakeiti visą grafiką. Ok. Ir žiauriai didelis skirtumas, visos seksūros, viskas atnaujinta ir labai fainiai atrodo žaist su klaviatūra ir pele. Tikrai žiauriai didelis skirtumas ir labai labai smagu. Ir man atrodo tikrai verta pamėginti. Jeigu perkant vien šitą žaidimą atskirai, tai 99 eurų, tai irgi 10 eurų. Tai man atrodo tikrai verta žaidimas. Ok. Resident Evil 3 remake'o demo versija turėtų pasirodyti jau kovo eigoje. Prašyta, kad balandžio 3 dieną. Pats žaidimas balandžio 3 dieną. Tai... Kažkur mėno iki išleidimo, visada išleidžia ir tą demo, kaip išėjo su Resident Evil 2. Demo versija, visi ir taip žino, kad šitas game'as bus labai geras, nes antras remake'as buvo nustabus. Jau parodė savo, nes aš būtent praeitą savaitę perėjau šitą žaidimą ir ar šią savaitę net. Ir žiauriai geras, labai patiko, buvo tikrai tokių vietų, kur per nugarą šarpuliukų ir pašoko nuo kėdės. Tai pagalvojau, va, tikrai Edgaras šito netlaikyto. Ne, negalima. Silpna širdelė žmogaus. Negalima man tokių žaidimų. Bet jo, aš praeitais metais kai kurie žmonės netgi norėjo tą game'ą dėti į metų žaidimą. Ir šiaip gal ir būtų vertas. Na, ne. Nes remake'ai negali būti metų žaidimai. Vat būtent, bet šiaip jis tikrai vienas geresnių praeitų metų žaidimų. Ir kažkaip aš jį ignoravau ir pasirodo verta. Ir dabar, kai buvo Mr. X, tas monstras, kuris iš esmės dideliais žingsniais prie tavęs eidavo ir tu nieko jam praktiškai negali padaryti, tai va dabar bus Nemesis.
Tai dar baisesnis dalykas. Šiandien, tai... žinok, labai laukiu, kai išeis tas gėmas, aš aišku jo nežaisiu, bet aš galėsiu žiūrėti, kaip kiti žmonės žaidžia ir kaip kiti išsigasta. Aš pasislėpiu už pagalvės. Taip, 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 įsijungi visas šviesas, kur, žinai, yra namie, tik tai mano česnako, žinai, užsidedi ir žiūri tada. Šiaip aš labai džiaugiuosi, kad jie pradėjo remake'inti tą visą seriją, kad tink tos gerus žaidimus. Final Fantasy 7. Remake. Dar vienas remake. Šiaip kažkaip... Jų žaidimų nieks nebekoria, susitakė su to visą žaidžiam, tai per dirbinės senų žaidimų, bet jeigu geriai, tai nieko blogo čia. Jo, tai vat Final Fantasy 7 remake'as, jo demo versija bus prieinama ir... Jau yra. Jo, PlayStation 4 savininkas. Taip, ir pats žaidimas, aš kažkaip galvoju, kad jis išeina ir PC, bet pasirodo tik PlayStation'o. Tai balandžio 10 dieną pas žaidimas išeina, tai demo versija jau dabar galite siūstis ir žaist. Man atrodo, apie 10 gigų užima, tai nėra tiek daug. Ir atrodo, kokas visai nieko, gal ne mano visai stilius. Jis grafiškai sakė, kad turėtų būti to. Žiauriai gerai atrodo, bet tokia kova, visa kita, tai tokia hack and slash šiek tiek primena ir ta japoniško stiliaus žaidimas išlaiko savo japoniškumą. Final Fantasy. Kalbant apie rimtas naujienas. Ne visai čia rimta. Still. Hebra. Naujiena verta tylos. GTA 6. GTA 6. GTA 6. GTA 6. Ir čia nėra naujiena dar tokia. Nu, okay. Nu, pasirodė, vėl kalbu apie galimą GTA 6 anonsą. Iš kur tos kalbos atsirado, nieks realiai nežino iš interneto. Žinau. Tu žinai? Tiksliai žinau. Nu, prašau, pirmin. Tai vat, yra Rockstar Games YouTube kanalas. Taip. Tai jis turi tam tikrą skaičių video. Jų nepadaugėjo, bet sąraše bendras video skaičius padidėjo vienu video. Tai reiškia, kad vienas video yra privatus dar ir paruoštas viešinimui. Tai visi pradėjo spekuliuoti, kad čia GTA 6, bet iš esmės gali būti GTA Online kažkoks ten... Tai greičiausiai taip ir bus. Skribelių atnaujinimas ir panašiai. Arba koks virusas, visą ko ten gali būti, bet iš karto. Kas būtinai GTA... Bet būtent apie šitą dar GTA temą ir Rockstarus dar pakalbėsim kitoje laidos daly ir ten šiek tiek jau apčiopi mesni dalykai bus. Šiaip, dabar man atrodo, aš net netikėčiau, kad dabar šiom dienom jie anonsuotų GTA 6. Kažkaip per anksti dar. Jie kada nori tą gali tą daryti. Iš esmės visiems tai bus hitas iš karto. Jo, bet aš manau, kad per anksti dar. Žinant tai, kad jie GTA Online dar labai gerai spaudžia pinigus iš to, ta prasme. Red Dead'as neperseniausiai buvo išėjęs. Aš manau, kad jie dar tikrai lauks. Bet jie sakė, kad tikrai ne vieną žaidimą šiuo metu kuri ir kad didins išleidžiamų projektų. Tai jie visą laiką tai gali sakyti. Kad jie ne vieną žaidimą kūrė. Netgi kai jie kūrė Red Dead, jie ko gero ne vieną žaidimą kūrė. Kai jie kūrė GTA San Andreas, jie tuo metu... Ko gero, trys GTA į ateitį jau kūrėmi. Nors vat realiai pagalvojus, kai jie kūrė GTA San Andreas, jiegi dar tuo pačiu metu kažko tokio neišleido. Čia, bet čia jau senai gaunas. Čia, kada San Andreas 2005 ar 2004 metais buvo? Nu, paskui Bully. Red Dead'as. Tai kažkiek jau čia vis tiek gaunas. Jie tikrai sugeba, bet po vieną išleidinėjo taip ramiai. Vat vienas dalykas, ko prisipažinsiu, nepasiruošiau šiai laidai, nes mačiau video buvo, kad Half-Life Alyx jau yra gameplay video, ir ten rodo, kaip žaidžia, aš to video dar nemačiau. Ir šiaip Half-Life Alyx turėtų išeiti jau kovo 23 dieną, tai palyginus labai greitai. Ir jie naujo gameplay filmuką išleido, ne? Tris. Tris netgi. Taip, jie paprastai pavadino 1-2-3. Galima pasižiūrėti, kaip pas žaidimas atrodo, kaip jis yra žaidžiamas ir visa kita. Viskas atrodo tikrai gražiai. Tai tiek iš grafikos pusės, tiek pas gameplay'us gan įdomiai atrodo, bet man nežinau, visi VR žaidimai turi vieną žiaurų minusą. Kaip judėt teritorijai. A, jis irgi turi tą medą? Nustatai vietą, kur tokios dvi kojytės mirksinčios ir atsirandi toje vietoje, kur tos kojytės savo buvo padėtos. Tai tas toks nenatūralus ir nepatogus, man atrodo, keliavimas teritorijai, tai visą tą tokį... Ar tu žinau, sakai, kad šitas gėjimas nebus tas žaidimas, dėl kurio reikia pirkti VR? Čia visų žaidimų yra šita VR žaidimų, yra šitas taip, minus taip. Pagal mane. Bet jį verta, manau. Tik tais žmonės labai skundžiasi, nes negauna virtualios realybės akinių iš Valve, nespėja gamint, bet sakė, lyg tai spės iki žaidimo išleidimo visiems, bet nežinau, aš nelabai irgi tikiu. Pirksi? Ne. VR. Tūkstantis kainuoja. Daugokai. Visą, suprantu, bet jau... tai aš suprantu. Jo, vat būtų, sakau, pitakas. Aš tai pagalvoju, tūkstantis, tai ar naujo Xbox ir naujo PlayStation, ar vienus VR akinius dėl vieno žaidimo.
Ir taip kažkaip, kai pasveri, pagalvoji, kad... Nėra ko svert. Na, aišku, pagalvoji, kad su VR'u galėsi daugiau veikti, negu tik tai vieną žaidimą žais, bet nu nežiūrėsi. Bet, bet jų nėra daug, o tam ir esmė. Ja. Gerai, Metal of Gonorus naujas bus irgi VR. Irgi atrodo gerai. Nu, gerai, du. Iš senesnių Superhotas irgi žiauri gerai atrodo. Nežaisi Superhoto taip daug. Tiesa. Jis nėra toks ilgas turbūt. Nu, dar viena yra veikla, bet nepasakosi, čia irgi yra su VR tų dalykų, ką galima veikti, bet... Bet čia neverta, man atrodo, apie pinigų. Apie kokią tu čia veiklą? Ne, nieko. Ne? Ne. Ne, ne, nieko? Ne. Bek, Edgarai, mūsų klausus ir jaunesnėje 18 metų. Žmonės neprovokuok. Pakalbėsim geriau apie kitą baisų dalyką. Tai yra Google Stadia. Jie atidarė naują žaidimų studiją. Nu, Resident Evil baisų dalykų. Perėdam prie Google Stadijos. Gal tu irgi per baisų ją žaisti? Aš net bijau ją žiūrėti. Jie atidarė naują žaidimų studiją, kuriai vadovaus God of War žaidimo direktorius. Kas... Jie nusipirko ten jie, ne? Žinai, kas labiausiai gaila, kad va toks talentas nueina į tokią studiją. Ir ką jis darys, tai kur žaidimą Google Stadia čia tokia ekskluzyva, ko gero gamins. Ir gaila žmogaus talento išleisto į platformą, kuriai žaidžia kokie 3 žmonės. Tai... Ja, ir kitas dalykas, kad jisai negalės dirbti tada prie God of War, gaunas, ar ne? Jis jau buvo, man atrodo, palikęs tą studiją, tai kaip ir čia nėra toks didelis minusas, bet kuriuo atveju, ar Google Stadia... Ja, dar Google'ui apskritai apsimoka investuoti. Aš kokią arą, manau, nu negalėjai tiesiog užrauktų reikalų ir sakyti, kad viskas, baigiam. Bet turi išbandyti viską. Jo, jie turi jau, man atrodo, varyti vabank, nu nes jau turi spausti iki galo. Gal ten kažkurio momentu bus geriau su ta Google Stadia, bet nu nebaus. Google Stadia tiesiog lietai eina, o pro šalį bėga ten Nvidia su GeForce Now ir dar Microsoft'a su xCloud, apie kurį vėl dar irgi kalbėsim, tai... Mane, žinok, pradėti tiesą pasakius truputėlį nervint mūsų laidos, kai mes tiek daug šnekam apie streaminimą. Man apskritai apie nemalonės temas. Galime tiesiog apie streaminimą nešnekėt. Ne, padarom dar vieną reiks. Šitoj laido, bet po to kitam kartui padarom balsavimą, nežinau, arba jūsų YouTube kanale. Arba po šito video komentaruose. Kol prenumeruosit žaidimo balso YouTube kanalą, galit parašyti komentarą po kokį video. Ar reikia daryti ar ne. Galime tiesiog apie streaminimą nešnekėt, nes tai yra visiškai nereikalingas dalykas, kuris yra neįdomus, nekokybiškas, negeras ir reikia iš viso jį uždraust. Užbanint. Kol kas. Kiekvienas, kas naudoja streaminimo paslaugas, gauna baną. Ir ačiū visiems 10 žmonių, kurie prenumeravo jau nuo laidos pradžios. Kiek trūksta? 19. Kebrek, trūksta 19 žmonių, kad žaidimo balso kanalas... Su kiekvieno išėjimo į eterį mes plus 10 turėtumėm. Jo, trūksta tik tai 19 žmonių. Kad būtų 70 tūkstančių. Tai padarom taip, nueinam į YouTube, parašot žaidimo balsą, spaudžiate subscribe ir pasiekėm tą 70 tūkstančių ir Sigitas tada sakė, kad... Ir dar vienas prašymas. Po laidos neatsisakykit prenumeratos, gali būti. Ane? Aš žinau lietuvių. Sigitas jums padovanos po 100 eurų, jeigu tai padarysit. Mes grįžtam po muzikinės pertraukos su daugiau gamingo naujienų. Su jumis žaidimų balsas. Tai trauksi, Gitai, tą nealkoholinį šampaną. Pasiekėm 70 tūkstančių. Muzika, kom. 70 tūkstančių. Ačiū visiems, kuriam pasaudė prenumeruoti. Taip, jų žaidimų balsų YouTube kanalas galų galia jūsų pagalba surinko 70 tūkstančių. Visi, kas dabar per paskutinės minutės pasubscribinat, Sigis yra jums skolingas 100 eurų. Galit parašyti Sigitas Višnauskas Facebook'e. Ne Višnauskas, o Višnauskas. Ten dėl detalių pasikalbėsit su... Nieko, aš paskui čia Edgaru išsimušiu nieko baisaus. Mes lendam toliau prie gamingo naujienų, nes show must go on. Vakar PlayStation 2 konsoliai sukako 20 metų. Ir žinai, ką aš sužinojau apie PlayStation 2 konsolę, ko visą gyvenimą nežinau, nors jie irgi turėjau. Na. Žinai, tas mažas toksai logotipas ant PlayStation konsolės. Priekė? Jo. Mm. Žinai, kad jis gali sukiotis. Tu gali vertikaliai padaryti ir horizontaliai. Galiu prisipažinti, žinok, aš niekada nelaikiau, net neliečiu PlayStation 2. Nei storo, nei plono? Ne, jokio. Kodėl? Nežinau, kažkaip skipinau šitą gyvenimo tarpą. Wow, geras. Bet čia tokia negerbė konsolė. Bet dėl to logotipo tai logiška. Nu taip, nes gali vienai pasakyti, taip kitaip, bet tik garsu išdau. Nežinau, PS2 ir PS3 iškrito iš mano gyvenimo. Tai buvo PS1 ir PS4 pas mane. Bet PS2 šiaip, jis iki šiol yra geriausiai parduodama konsolė. Ko gero. Jo. Jo, apskritai sėkmingiausiai. Nebent PS4 pralinkė, bet dabar reikėtų pasižiūrėti tiksliai. Čia ta konsolė, kur tiesiog buvo bet tai, taip, visų, visų, viskas. Kur išjudino visą reikalą, man atrodo, konsolė labiausiai. Gamingo pasaulio išjudino reikalą. Nu gerai, gal ne gamingo pasaulio, nu bet realiai. Bet tai gerai, jis įsibavo tikrai ten konsolio reikalas. Tai, ko gero labiausiai tokia
pavykusi konsolė. Ji panašiu metu išėjo ir Xbox'o pirmojo konsolė. Taip. Ir, nu, negalima lyginti. Milas Geitsas, kuris pristatė, nu, aišku, tenais buvo ten didelė XDŽ. Ir jinai irgi turėjo savo, aišku, pliusų, bet, nu... Ne, nelabai turėjo. Neturėjo, okei, okei. Bet su Xbox 360 atsigrėbė. Ir po to su Xbox vėl nukrito. Nu, tai kaip mėluoti ir pasakyti. Doom Eternal gali veikti net 1000 FPS, jei tai paveš jūsų turima geležis. Šiaip Doom'as visai neblogai turėtų būti optimizuotas kaip žaidimas, ar ne? Taip, naujas, bus visiškai naujas grafikos varikliukas IDTech 7. Ir kaip sakė patys kūrėjai, būtent jo pagalba gali pasiekti jau tokios ribas kaip 1000 FPS, nes buvo praeitas Doom'as už kaip ir jiem neleido ten neribotą skaičių FPS. Jei buvo užlokintas ant 250 FPS. Bet, nu, čia... Bet dabar ant 1000. Tai nežinau, kokio kompo reikia, kad jis tiek pavežtų. Ar tiek reikia, ar žmogaus sakys mato daugiau nei 24 kadrus. O šiaip pats Doom'as išeina jau kovo 20 dieną. Jau galim jau ruoštą savo geležį. Ir pats Doom'o personažas savo, jau seniau pasakom, turi savo tokią bazę, ir toje bazėje turi savo kompą. Ir jis sakė kurėjai, kad Doom žmogus yra irgi geekas kaip mes. Tai čia tokia fun fact. Ar per tą kompą galima bus žaisti žaidimus? Tikriausiai, kad pirmąjį Doom'ą gal ir nieko būtų. Jo, būtų visai bairės, jeigu tokiu darytų. Ir pirmąjį Doom'ą dabar žaidžiu ant Switch'o, tai žiauriai geras. Į legendinę seriją, kada išėjome šiaip Doom'as? Ai, kovo 20 jau. Kovo 20. Tai už 15 dienų. Čia jau galima taip lauk. Yes. Galų gale, realiai pirmas šių metų žaidimas, kuris toksai riebesnis ir stipresnis, didesnis. Nu ar ne? Ir kitą savaitės pradžioj dar taip pat išeina tas Ori žaidimas, kuris... Negali lygint. Negali lygint, bet jis irgi vienas iš tų, man atrodo, kovo mano topų. Okei. Okay. Čia jau mi pristatė žaidimų telefoną Black Shark 3. Skinuos jisai maždaug nuo 500 iki 700 priklausant dolerių eurų. Jo. Nu, dolerių. Turi 90 Hz ekranas, 5000 mAh baterija, Snapdragon 865, Liquid Cooling, 12 GB RAM'o. Netgi 2K rezoliucijos ekranas. Ten priklauso irgi nuo modelio, bet tikrai aukštos rezoliucijos ekranas yra 5G. Irgi ryšit palaiko, tai kaip naujas telefonas. Apskritai, kaip gaming telefonas, jis atrodo tikrai neblogai. Ir pigus. Žinom tai, kad panašiai, kaip sakyčiau, dabar naujas Razer Phone'as yra tik ne kažkur tokiam... Ar ne Razer? Jie tikrai gerai atpigino ir man atrodo apie 600 gal ar 500-600 eurų kainuoja. Bet tai matai vis dar palaiko to visą trendą, tų gamingo telefonų, vis spaudžia ir spaudžia kažkas dar. Mm-hmm. Ir apskritai irgi ten bus tie tokie kaip būna ant Razer Phone'o, tai ne, ant Asus Rogue Phone'o Air Triggeriai. O čia yra irgi kažkokie tokie mygtukai irgi ant šono. Tai ir įkrovimas 38 minutės nuo 0 iki 100. Nice. Va, čia jau... Speed. Jau fast charging'as. Žinant, kad 5000 mAh baterija, tai jinai tokia riebesnė. Kinijoje beveik išėjo, tai man atrodo trečią dieną išėjo Kinijoje, o visam pasauliu turėtų irgi labai greitai pasirodyti, sakai, šiomis. Japonijos kompanija siūlo įsigyti gamingo lovą. Nes jau praėjo gamingo kėdžių vajus. Ir Valentino diena šiaip irgi praėjo. Ir šiaip visai fain. Nas dalykas, iš esmės, ne. Tu turi lovą, turi tokią sėdmaišio formos atlošą, turi aplinkui visokias pinteles, kur gali pasidėti maistą, gali ten priekyje du monitorių stovas, kolonėlės, aišku, kompai, pultelių yra specialus krepšelis, ir ten visos durytos ir visokiai Mountain Dew. Durną klausimą turiu. Kiek kainuoja? O šitas irgi jo, gali pasakyti, kiek kainuoja. Nesivaizduoju. Bet daug, iš esmės, nuėjus į Japonų tinklapį. O jinai eina su kompiuteriu kažkokį ar be ne, kompo? Ten iš esmės čia baldų gamintojas tą padarė Japonijos, kuris būtent orientuojasi į gaming tokius baldus, gaming kėdės, stalus, ko jie tik neturi. Ten iš tikrųjų įdomu net pasižvalgyti. O tai gerai, tada mano klausimas. Ne vien baldais, bet tenais tokia. Jinai viengulė ar dvigulė? Aišku, viengulė. Dviem aukštais dvigulė. Dvigulė? Ne. Gamingo lova, gameriui. Ne, nu, dvigulė. Prasme, nu, kaip visada galima sutilpti. Bet šiaip viengulė, žinoma. Kažkaip viengulė. Visiems tie gameriai, kaip nei draugų, nei panų, nu tai. Visiškai būtų nesąmonė. Ok, gegužės antrą dieną bus išleistas Death Strandingas PC sistemai. Kaip greitai, klausyk. Galėsit ir žmonės, kurie turi asmeninius kompus. Aš dabar vat, praleisti 60 ar kiek ten valandų. Prie mintimis praeitą naujieną. Užtenka, pasišnekėjom. Nebeturi gerai, lytinių santykių gameriai. Ne apie tą ir galvoju, bet tai sugadintas žmogus. Galim, prašau, šnekėti apie Death Strandingą PC sistemai. Gerai. Tai... Nuobodus žaidimas.
kuris... Išėjo Walking Simulatorius, kuris parodijuoja Death Strandingą, iš esmės išėjo į Steam sistemą šiandien ir galima irgi nešiot tuos dėžes visokias, važiuot su mašina ir vežt su mašina, ten, bet važiavo fiziką, tai tokia crazy, tu gali ten išskristi. Bet jeigu nori tokio vaibą pajus, taip. O grįžtant prie Death Strandingą, išeinant PC ir išeina gan greitai, tai gegužės antrą dieną. Vėl gegužė. Su tiek daug žmonių kalbėjau, kurie sakė, kad čia iš tiesų yra labai geras geimas. Ir aš bandžiau, aš tikrai 3 kartus prisėdau ir stengiausi įžaisti. Aš irgi nuoširdžiai bandžiau iš tikrųjų ir reikia, aš suprantu, kad reikia iškentėti, daryti iki tam tikro etapo, kur ten, bet man gaila savo laiko. Ir žinant, kad jis dar būtų kokių 20 valandų. Aš 20 metų žaisčiau jį iki galo. Jo, arba 25 valandas, bet kai jis trunka, kiek ten šiam valandų? Kaip prededas. Nu, daug. Bet žinai, Red Dead žaisdamas su kaifuoju čia, tai jeigu pradžiai reikia kentėti. Nu, bet žiūrėk, Red Dead perėti irgi užtruko 2 ar 3 metus. Man labiau patiktų, jei Death Strandingas būtų filmas. Aš mielai pasižiūrėčiau, nes istorija man žiauriai įdomi. Bet... Šiaip yra YouTube'e 10 valandų tiesiog sudėtis animatikė. Ja. Kažką va tokio reikia pasižiūrėti. 10 valandų vien video. 10 okay. valandų filmą. Jo. IGN nutekino informaciją apie League of Legends kūrėjų naują žaidimą Valorant. Tai čia pirmas vien šaudyklė, kuri iš esmės kaip yra kaip Overwatch'as, su savo galim, su savo herojais. IGN'as kaip ir embargo nesilaikė datos ir tiesiog paveikslėlis paviešinto, nežinau, tyčia ar netyčia. Keista, kad IGN'as tai padarė, šiaip gan didžiuliai visam pasaulyje. Na, prasme, kartais pupis nutinka. Okay. Tai vat būtent jiems ir nutiko tas reikalas ir nežinau, ar čia jam buvo kokio pasiekimio ar ne, bet tą progą mes turim ir gameplay'o video dabar ir viską. Tai iš esmės tikrai mano akimis tai visai normalus Overwatch'o toks konkurentas gali būti. Ypač, kad Lolo čia kurėjo, tai Riot Games, tai kažkas rimto gali. Keista, kad jie tik tai dabar tokį dalyką daro, nes jau seniai galėjo kažką panašaus kurti. Jie, matai, daug dabar kūrė projektų, čia buvo vadinamasis Project A. Jie dar turi tų Project Z, Project kažko, jie dar tikrai ne vieną žaidimą kūrė ir būtent tik dabar išjudino, kaip tu sakai, gal kiek keista, bet Tencentas, tai čia vėl gal pinigų sakė, darykit. Witcher Season 2 dieną išvysime Marko Hamilo. Vazimiro... Čia Lukas Skywalkerio aktoriaus. Ja, Vazimiro vaidmenį atliks kitas. Vazimiro. Tu išvis žaidęs Witcher'e? Šiaip neperėjęs. Ne. Ir serialą irgi nemačiau. Tai vat matau žmonės, po man reikalą čia reikia turėti. Incompetent. Ja, aktorius irgi šiaip neblogas, bet net nesakysiu vardą pavardės, nes visi jo nežinosit. Nes buvo to tokio žinomumo. Filmavimo darbai prasidėjo šį mėnesį. Ir pats sezonas turėtų pasirodyti kitais metais pradžioj. Ir ta proga net išėjo Screen Junkies, man atrodo, yra YouTube kanalas. Ir jie tokius padaro honest trailers. Ir jie pasišaipo iš viso to serialo, visą kitą. Tai yra kaip tik Witcher'e va išleista. Verta pasižiūrėti, žinok, kad tikrai geras video. Tai vat laukiu dabar antrą sezoną ir man atrodo vėl bus topas. Tau labai patiko tas serialas, ne? Vienas iš tų tikrai geresnių tiek kokybiškai, tiek man istorija patiko, tiek, sakykime, tos visos veiksmo scenos atliktos kokybiškai. Pats aktorius žiauriai gerai Geraldą atvaizdavo. Nors mes pradžiai sakėm, kad Supermanas nėra pas geras. Kažkaip labai netiko, kai pamatėm, ką padarė, tas... Saugo nurovė. Vėl reikšnikėt apie streaminimą. Project xCloud leis transliuoti ne tik Xbox, bet ir pats žaidėjams. Žaidimus atsiprašau. Tai, Hideo Kojima ir toliau duoda užuominą apie naują savo žaidimą, kuris bus siaubo projektas. Čia kaip Silent Hill'o sugrįžimas. Gerai. Aišku, Silent Hill'o negali daryti, nes kaip ir išėjo iš tos kompanijos, kurie dirbo dėl Silent Hill'o. Tai Konami tikrai neduos šito teisės, bet kadangi jie darė PT, Guillermo del Toro, irgi siaubo filmų genijum. Tai jie, kažkaip sako, dažniausiai žmonės nežaidžia siaubo žaidimų, nes jiems per baisu. Čia būtent, man atrodo, Edgarui taikė. Taip. Tau ir Marijai baisus, bet tai... tai... Luigi's Mansion gal. Šiaip ten vaiduokliai yra, jo. Tai, žinai. O šiaip tikrai, tada Hideo Kojima sakė, išbandysim šitą, ar tikrai įmanoma kažkaip padaryti, kad... išgazinti ir... Tai jis nori labai baisų žaidimą padaryti. Jis vien, kaip pasakoja, žiūri net labai daug siaubų filmų, pačių geriausių, kad jis galėtų tą tokią pagrindinę idėją, kas yra siaubas, ištraukti iš to ir padaryti tikrai geriausią siaubų žaidimą ever. Stabu, dar vienas žaidimas, kurio negalėsiu žaisti, bet galėsiu žiūrėti gameplay'ų. Vien, ką reiškia PT, kad iki šiol jis kalba, o ten tik demo versija, ar kiek ten tų paslapčių buvo ir kai sužinojo, kad
kai nuhakino, kad galėtų valdyti kamerą laisvai ir sužinojo, už tavęs visada vaiduoklis vienas būdavo. Tai... Daug dalykų. Visai netrukus grįžtam su daugiau gamingo naujienų, pašnekėsim apie Rockstar Games. Naujas GTA 6 išeina. Pasakysim išleidimo datą. Visai netrukus po dviejų dainų. Suime žaidimų balsas. Grįžtam su gamingo naujienom, žadėjom, kad pasakysim, kada bus išleistas GTA 6. Tai žodžiu, jau greitai. Tai gerai, atsakyk į šitą klausimą savo užduotą. Kitais metais. Ne, kitais metais jau turėtų būt. Žiūrėsim. Arba dar kitais. Jeigu neišleis kitais metais GTA 6, Edgaras visiems po 100 eurų. Bandai dabar atsilyginti, ne? Šiek tiek. Rockstar Games tinklapėje šiaip buvo pasirodę nauji paveikslėliai, kurie duoda užuominų apie naujus žaidimus, jie ir dizainą pakeitė savo viso to. Taip. Ir šiek tiek tokie įdomus paveikslėliai. Pavyzdžiui, vienas paveikslėlis į vos neišsišifruoja bulį. Mhm. Kas gali sufleruoti bulį 2 žaidimą, apie kurį jau gandai eina metai iš metų. Ir kitas toks, kaip blizgus robotas laiko šampano taurę, nealkoholinio. Ir... Ir man sufleruotų, sakykime, jeigu artimiausia žaidimą, tai Agent yra žaidimas Rockstar, kurie anonsavo, bet niekada daugiau ir jo neparodė ir neišleido. Tai gal kažkada išleis šitą. Tai dėl bulį man tai taip ir atrodo, kad neįtikėtina, kad šiais laikais išleisto kažką panašaus į bulį, kur tu realiai mušėsi mokykloje. Ir bet atsimink, bulį tai atviro pasaulio žaidimas visų miestų. Tai nėra ten tiesiog mokykloje, kad sėdi. Jo, nu bet tu vis tiek esi nepilnametis tenai. Nu, kame problema? Nu. Nu, atsakyk pats savo į tą klausimą, kam problema šiais laikais, jeigu esi nepilnametis ir nori muštis mokykloje. Rockstar, ką nori, tą daro. Ne, iki tokio lygio, ne. Čia va, kaip tik buvo reklama apie patyčias internete, o dar... Jo. Iš esmės, bet kuriuo atveju naujas žaidimas iš Rockstar, bet kuriuo atveju bet koks žaidimas, ačiū jumu. Nebent gali būti table tenis naujas, nes jie gerą padarė table tenisą. Jūs irgi nėra blogai. Kuris pirmas išėjo prieš GTA 4 ir naudojo pirmąjį tą Rage varikliuką. CSGO turnyre EEM Katovice 2020 atkrintamosiose arenoje vyko viskas be žiūrovo. Na, nu, tai... nesvarbu. Tai esmė tokia, kad CSGO didžiulį čempionatą, kuris rinkdavo siaubingai daug žmonių, tiesiog žaidė be žiūrovų, tuščios vietos buvo. Tai visai kitokia emocija, kurios praktiškai nebuvo. Aišku, džiaugiasi žaidėjai, laimėjai ir panašiai. Bet tiesiog, kai nėra šūksmų, tai reikėjo gal kaip senam filme, uždėt, žinai, kai juokiasi už kadro, tai kažkas va tokio iš praeitų turnyro paleista visus garsus. Čia aišku, dėl ko ten buvo. Tai dėl koronos virusų, aišku, bet mes turim dar vieną naują. Mes galim irgi dabar naują taisyklę vest. Nebešnikam apie streaminimą ir nebešnikam apie koronavirusą. Nu, nes jau nusibodo, tai net nebeįdomu. Geriau apie Battle Royale kalbam. Jo, bet yra žaidimas Foldit ir ten žmonės bando geriau pažinti koronos viruso struktūrą bei padėti mokslininkams. Tai tiesiog žaidimas, kuris gali būti naudingas mokslininkams. Tai toks žaidimai duoda naudos, mintis va tokia pagrindinė to dalyko. Šaunu. Call of Duty Modern Warfare žaidime galite įsigyti Tamagoshi, tokį seną gyvūnėlį, tai mm-hmm. klasikinį, ir auginti gyvūnėlį, kuris minta nužudimais. Arba sielomis, aš kaip mėgstu sakyti. Sielomis labai jau toksai, žinai, Dark Souls. Yeah. Souls. Tai iš esmės jūsų veikėjas turi laikrodį, bet mm-hmm. to kainuoja 10 eurų. Ir jame iš pradžių būna kiaušinukas toks, paskui kai daug žaidi, jis virsta kažkokį gyvūnėlį, tas gyvūnėlis auga ir visą kitą, ir jeigu nori, kad jis būtų pamaitintas ir auktų, tu turi žaist, pavyzdžiui, žyminėti ten, sakykime, checkpointus, ten visą kitą, arba tiesiog nugalėti priešininkus, ir jis tuom minta. Tai toks naujas būdas pritraukti ir išlaikyti žaidėją. Bet tai čia senas tas bairių su Tamagošiais yra. Ko gero jaunesni negu 25 metų. Ai, tu jaunesnis gal. Aš žinau, kas yra Tamagošis. Tai vat, kad žino, ar žino, kas yra Tamagošis, tai... Aš dabar galvoju, ar aš esu turėjęs tokį dalyką. Aš tikrai turėjau. Eidavau per kūnų kultūrą, ten į toletą pamaitintą gyvūnėlį. Lukas, ką... Kas to nedar. Jo. Ir jam baigą minti. Vėl mes nekam apie tą streaminimą, bet ne? Ai, jo. Gerai, galim šitą skipint. Tiesiog gal pridėsiu tai, kad apie Divisioną turėjom tai, kad crossplayus yra Google stadijai, bet papildomą gal pridėsiu, kad Divisioną išėjo naujas papildomas Warlords of New York ir dabar būtent iš žaidžių ir žiauriai geras. Visai geras ten DLC aš girdėjau. Taip, galiau iš Washington į New Yorką, turiu nudėti 4 Warlords ir vieną pagrindinį blogiuką, vėl istorijos misijos ir tikrai viskas labai gerai padaryta ir tikrai vertas. Jeigu su Ubisoft'o normalia nuolaida, tai kažkur 24 eurai gaunas. Prašau. Šiaip 30, bet tai galima panaudoti Ubisoft'o taškus, paversti juos 20% nuolaidos ir ten gaunasi nuolaida nebloga. Ok. Destiny 2 žaidime nuo šiol nebebus lootboxų. Wow, čia tokia gera nuolaida. Activision'o nebėra, tai nebėra lootboxų. Labai gerai.
Kaip čia nusprendė tiesiog dėl to, kad dėl rimtai dėl Activision'o? Jie tiesiog jie atsiskyrė nuo Activision'o ir ką nori tą daro, tai jie nusprendė, ko gero, būti draugiškesni žmonėms ir tiesiog to atsisakė. Ir šiaip visiems žmonėms nelabai tas dalykas patiko, ko gero, bet kas ką turėjo iš jų išsitraukę, aišku, tas liks, bet naujų nebebus, man atrodo. Bet tai vis tiek tie visi nauji tokie, nu, nauji skinai, visi kiti dalykai, jie vis tiek turėtų atsirasti kažkokie. Gal kitokių būdų, tas bus pateiktas būtent, o ne loterijos, kaip čia, surprise element nebus. Jojo. Untitled Goose Game'as sulaukė BAFTA nominacijos kaip geriausias metų žaidimas ir tikrai neveltų, nes šitas game'as yra labai geras. Nesu dar žaidęs. Aš irgi nesu, bet dieve, nu, jis labai yra originalus. Aš šiek tiek pykstu šitą žaidimą, kurie... Dėl ko? Nes paprašiau žaidimo rakto apžvalgą, jie sakė, ačiū, dar neturim tau. Nu tai ne, o jis kainuoja, kiek ten, 20... Aš įsižydžiu, aš paprastas žmogus. Taip, nes žaidimo balsas turi 70 tūkstančių subscriberių ir tu dabar... Įsivaizduoju, kiek rimtas reikalas. Ir jie to nedavė žaidimo raktą? Žosiuko. O ką jie parašė? Ką jie parašė? Šiuo metu neturime tiek daug. Nesvarbu, aš turėjau savo ir fanams. Nes jie indie studija. Taip, bet visiems. Ir man atrodo visiems žaidimas, aišku, neįlinis ir ko gero vertas šito Britų ten apdovanojimo meno, tai jau... Nu, metų žaidimo gal truputėlį per riebiai, bet... Ta, ką darė, pavyzdžiui, Hellblade'as irgi jie susirinko kiek 6 ar 5 ar 7 statulėlės BAFTA, tai galėtų Goose Game'as važasiukas susirink kiek nori. Ateina toks, žinai, žiai, nusitėmė nuo scenos. Jo. Hebra, ačiū, kad buvote kartu, čia buvo žaidimo balsas per Power Hits Radio. Šį kartą buvo irgi tokia proginė laida ir kitą savaitę irgi bus proginė laida, nes kovo 14 žaidimo balsą irgi 9 metai gimtadienis. Prašau. Tai Edgaras vėl po 100 eurų kiekvienam gimtadienio proga. Kas tau yra su... Aš tai pairi tik vieną kartą pasakiau, tu jau antrą kartą. Aš tau specialiai pasakysiu dabar. Mes baigsim laidą ir dabar vyksta Žalgirio rungtynės. Aš tau specialiai suspoilinsiu, kad tu grįžęs namo... Jeigu nespoilinsiu, duosi 100 eurų. Done deal? Deal. Ačiū, kad buvot kartu. Iki. Visa. Suime žaidimų balsas.